Labai sveikinu savo žaidėjus. Jie labai sunkiai dirba treniruotėse ir džiugiuosi, kad jie dabar gali jausti šio darbo vaisius. Taip pat labai džiaugiuosi žiūrovus, kurie atėjo mūsų palaikyti ir taip tikrai, tikrai labai nuoširdžiai jaučiasi palaikymus. Ir sveikinu Kėdainiškį su pirma pergale. Lyg ir neturite kažkokių iškesnių pranašumų priekinėje linijoje prieš varžovus, tačiau kovojo dėl atšokusių kamuolių laimėta 46-31. Kokia to pagrindinė priežastis, kovingumas? Nu, greičiausiai. Greičiausiai labiau norėjom, labiau stengiamės. Labiau buvom nusiteikę. Gal važuoju šiek tiek neįvertinę atvažiavo, galvoju, gal bus lengva nesudėtinga pergalė. O mūsų vyrai buvo nusiteikę kaip tikrai kaip į karą. Antroje rungtynių pusėje šiek tiek vėl išaugo klaidų skaičius, tai turbūt vienas iš tų taisytinų dar dalykų. O, taisytinų dalykų labai daug. Labai daug, pas mus vis dar labai jaučiasi tas jaunatviškumas. Labai dažnai kamuolys nenueina ten, kur turi nueit. Arba iš vis padarom vaikišką klaidą lygioj vietoj. Tai labai labai daug taisytinų dalykų. Tai yra ką veikti. Austinas Chapmanas lyg ir jau rungtyniavo pirmoje rungtynių pusėje, tačiau vėliau galėjo nematė mėgštėje. Skaudėjo, jam vis dar skauda. Sakė, negaliu trenerį, matėsi, kad jisai kažkaip toks kaip surakintas aikštelėje atrodė. Sako, kas yra, sako, skauda labai ir po to daktaras pranešė, kad negali jisai toliau dalyvo. Na ir pabaigai, gal kiek tokia pergalė, ypač tokius taškų skirtumų, svarbi komandai psichologiškai? Labai svarbi, labai svarbi, todėl, kad mes labai skaudžiai pralaimėjom Prienams. Tai buvo labai labai skaudu, bet aš labai džiaugiuosi, kad vyrai, reiškia, nenuleido rankų ir jau kitą dieną treniruotėse dirbo su visiškai tokia pačia energija ir nuotaika kaip prieš tai. Ir tas darbas davė rezultatus, tai esu labai laimingas dėl jų ir sezonas tik prasideda dabar dar. Congratulations to Navežis team. They gave us basketball lesson in every aspect of that game, and at the moment I feel biggest shame in my professional basketball career as a player, as a coach. What my player showed on the court, that this is for, you know, that the rubric, how to say, no comment. One more time, congratulations to Norvegian team. They play very good basketball, physical, great in defense, share the ball, and I wish them good luck. Sveikiname Kėdainių Nevėžį. Jie pamokė mūsų krepšinio pamokų visais krepšinio aspektais. Šiuo metu jaučiu didžiausią gėdą profesionalus krepšinio karjeroje ir kaip žaidėjas, ir kaip treneris. Ką mano žaidėjai parodė aikštelėje, tai tiesiog nėra tam komentarų. Dar kartelį sveikinimai Kėdainių Nevėžiui. Buvo labai geras krepšinis, fizinis krepšinis, geras kontaktas, gera gynyba, gerai dalinosi kamuoliu. In the second half, there was just three mistakes, so why it didn't help to come back to the game? Basketball is, how to say, is a game. If you don't give nothing to her, they will not get back. We start like fight in second half, but we didn't make open shot, we didn't make free throws, and that's it. Klausimas buvo antram. Antroje rungtynių pusėje buvo padarytos tik trys klaidos, kodėl nepavyko sugrįžti į žaidimą. Treneris atsakė, kad krepšinis yra toks žaidimas. Tai mes pradėjom kovoti antram kelinėje, bet paprasčiausiai viskas gavosi.